Garsas kaip visatos pagrindas. Pirma dalis. Kaip garsas formuoja mūsų tikrovę. Jei norite suprasti visatos paslaptis, turite galvoti apie 3 kategorijas – energijas, vibracijas ir dažnio kategoriją. Nikola Tesla. Nėra nieko nejudančio. Viskas juda, viskas vibruoja. Vienas iš 7 visatos dėsnių – Hermio Trimegisto. Daugelio pasaulio tautų neturėjusių tarpusavio ryšių mitologijoje randame stulbinančiai panašių dalykų. Ir kalba eina ne apie pasaulio tvaną ar tam tikrą žmogų, kuris pastatė valtį, kanoją, arką ir išgelbėjo tam tikrą skaičių gyvų būtybių. Kalbame apie pradinį visatos sukūrimo aktą. Pavyzdžiui, egiptiečiai piramidžių tekstuose sako, kad dievas Totas sukūrė visatą savo balso skambesiu, o dievas Ptachas tada pradėjo ją tvarkyti. Visiems gerai žinoma iš Biblijos. Pirmiausia buvo garsas. Taip pat yra kalbama apie materializuotą mintį per vibraciją, nes bet koks objektas iš pradžių yra tik vaizdinio minties forma. Ir Dievas tarė, tebūna šviesa, ir atsirado šviesa. Indijoje manoma, kad garsas Aum buvo pirmasis dar neatskleisto Brahmano pasireiškimas, dėl kurio atsirado suvokiama visata, kilusi iš šio garso sukeltos vibracijos. Rigvedoje skaitome. Pradžioje buvo Pradžapatis, Brahmanas, su kuriuo buvo žodis, garsas, o žodis tikrai buvo aukščiausiasis Brahmanas. Pagal budistų įsitikinimus yra 4 pasauliai – aistrų pasaulis, formų pasaulis, pasaulis be formų ir didžiulio visiško žalingų troškimų susinaikinimo pasaulis – Maha Nirvana. Beje, formų pasaulis tai pasaulis susidedantis iš subtiliosios substancijos, kuriame dominuoja garsas. Teoizme yra toks tikėjimas. Pradžioje buvo tuštuma. Wu-dzi – nežinomybė. Iš vakumo susidaro 2 pagrindinės energijos formos arba procesai – Ying ir Yang. Ying ir Yang derinys ir sąveika formuoja Qi energiją arba vibracijas. Ir galiausiai viską, kas egzistuoja. Hopi indėnai pasakoja istoriją apie moterį vorą, kuri žemėje dainavo kūrimo giesmę per negyvas formas, suteikdama jiems gyvybę. Pagal Australijos aborigenų tradiciją didžeridų garsas dalyvavo kuriant pasaulį. Daugybė Afrikos legendų apie įvairias gentis byloja, kad pasaulis atsirado iš garso. Pagal šventąjį Majų tekstą Popol Vuh pirmiesiems žmonėms gyvybę suteikė tik per žodžių galią. Polinezijoje ir tolimuosiuose rytuose dievai ir deivės mušė gongus arba pūtė moliuskų kriaukles, kad sukurtų pasaulį. Minėti įrodymai yra vieni iš daugelio, bylojančių apie egzistencijos vibracinio dažnio pagrindą. Tačiau apie tai iškalbingiausiai byloja liaudies simbolika, kurią mes šiandien ir apžvelgsime. Taip pat susiesime visą tai su naujausiais mokslo duomenimis. Pagalvosime, kaip šias senovinės žinias galima pritaikyti šiuolaikinėmis sąlygomis ir tiesiog grožėsimės geometrinių formų grožiu. Kad smalsus klausytojas nebūtų perkrautas informacija, o jam būtų suteikta galimybė pagalvoti apie tai, ką girdi, ši medžiaga bus suskirstyta į dalis. Todėl, kad informacijos yra tikrai labai daug. Tiek, kad net į galvą vos telpa.
Pirmiausia, siūlau susipažinti su tuo, kaip dažnis formuoja geometrinės teisingas figūras. 1680 metais anglų mokslininkas Robertas Hookas Oksfordo universitete atliko eksperimentą. Hookas, braukdamas per plokštės kraštą, ant kurios buvo miltai, pastebėjo, kaip pasikeitė jų forma. Vėliau, 1787 metais vokiečių fizikas Ernestas Chladni pakartojo Hooko eksperimentą, tačiau tuo pat metu eksperimentavo su lanko padėtimi, jo ilgiu ir plauko storiu ir atrado, kad tam tikras dažnis formuoja geometriškai teisingą raštą. Jis tai aprašė savo knygoje Muzikos teorija. Vėliau šie piešiniai ant plokštės buvo pavadinti Chladni figūromis. 20-ojo amžiaus pabaigoje šveicarų mokslininkas Hansas Jeni atkartojo Chladni eksperimentus, naudodamas modernę įrangą. Ir štai kas iš to išėjo. 5 minutę galite pamatyti galaktikų sukimąsi, o 8 stuburą, kuris susidaro tam tikrų dažnių ir jį keičiant, jis pradeda judėti. Yra 2 srautų tipai – dešininiai ir kairiniai. Juos stebėjome ant Damasto skydo bareljefo ir besisukančio rato. Tai yra vadinamasis mūsų pasaulio dvilypumas – moteriškas ir vyriškas, kūrimas ir naikinimas, loginis ir perkeltinis, šviesa ir tamsa. Atsigręžkime į genialumą visomis to žodžio prasmėmis. Jei į kairę eis, daina prasidės. Daina yra alegorinis vibracijos, kuris struktūrizuoja erdvę ir sukuria geometrinės formas atvaizdas. Dešinėje pasakojama pasaka, informacinis mentalinis vaizdas suteikia gyvybę viskam, kas egzistuoja per vibraciją, kuri veikia kaip nešiklio dažnis. Radiotechnikoje tai dažnis, kuriame yra visa pagrindinė informacija. Tai yra, Puškinas 2 eilutėmis perteikė pagrindinę visatos esmę – dvilypumą. Nedaug žmonių žino, kad Puškinas buvo Mokslo akademijos garbės narys ir paliko mokslinius darbus, kuriuose jis išdėstė pagrindinius žmonijos ritmus kaip bangą primenančią struktūrą su tam tikrais ciklais, kuriuose visa istorija vystosi ir kartojasi. Bet ką Puškinas manė apie moteriškąjį ir vyriškąjį principus ir kas iš tikrųjų yra auksinė grandinė. 2 srautai. 2 srovės katinai, kurie eina vienas į dešinę, kitas į kairę. Puškino kosmosas yra tas pats, kas krikščionims yra Dievas, o mahometonams Alachas. Anot Puškino, kosmose nėra nieko išskyrus amžinąjį judėjimą. Amžinas, nes tai vyksta ratu ir neturi nei pradžios, nei pabaigos. Iš viso šis judėjimas yra lygus nuliui, nes jis turi 2 kryptis – pagal laikrodžio rodyklę ir prieš laikrodžio rodyklę. Judėjimą pagal laikrodžio rodyklę įprasta vadinti vyriškuoju, o prieš laikrodžio rodyklę moteriškuoju. Erdvėje nėra erdvės ir laiko, nėra ir kiekybinių ryšių. Kosmose nėra savivalės ar atsitiktinumo. Erdvė yra griežta tvarka, tai yra modelis. Pažiūrėkime, kaip senovės kultūros vaizdavo kylančius kairiuosius ir besileidžiančius dešiniuosius srautus. Tai paprasčiausia dviguba spiralė, rytų juostos ornamentas. Virvė yra paprasčiausias spintų ornamentų tipas, atspindintis 2 galų pynimo techniką su visais aukščiau aprašytais variantais. Aptinkama bizantiškuose pergamentuose, rankraščiuose ant 5-6 amžių koptų audinio, ant medinių durų 10-11 amžiaus šventyklose, 11 amžiaus rusų knygų ornamentuose, ornamentas ant skitų vazos. Supintas kaspininis ornamentas. Mesopotamijos, graikų, Mauritanijos. Graikijos ornamentai.
Mediniai rusų architektūros elementai. 17 amžiaus antkapiai. Ir vėl mums jau pažįstama simbolika. Pavyzdžių galima rasti beveik bet kurioje šalyje ir juos galima cituoti be galo. Svarbiausia yra suprasti, kad senovės žinių fragmentai yra kiekvieno akyse ir po nosimi. Visi žiūri, bet nemato. Ką su visa tai turi bendro garsas? Kaip šie srautai, juos generuojanti vibracija yra tarpusavyje susiję su garsu? Taip, pačiu tiesiausiu būdu. Bet pirmiausia, šiek tiek teorijos. Kas yra garsas ir šviesa? Garsas yra fizinis reiškinys, kuris yra mechaninių virpesių sklidimas elastingų bangų pavidalu kietoje, skystoje ar dujinėje terpėje. Siaurąja prasme, garsas reiškia virpesius, atsižvelgiant į tai, kaip juos suvokia gyvūnų ir žmonių pojūčiai. Kaip ir bet kuriai bangai, garsai būdinga amplitudė ir dažnių spektras. Paprastas žmogus geba girdėti garso virpesius dažnių diapazone nuo 16–20 Hz iki 15–20 tūkstančių Hz. Garsas esantis žemiau žmogaus girdimo diapazono vadinamas infragarsu. Aukštesnis iki 1 GHz ultragarsas, nuo 1 GHz hipergarsas. Periodų svyravimų skaičius per laiko vienetą 1 sekundė vadinamas dažniu, o garsumas priklauso nuo virpesių amplitudės. Ir atrodo, kad čia viskas aišku, juk viso to mokė mokykloje. Bet čia yra vienas dalykas. Kodėl pirmame sakinyje paryškinau žodį banga? Nes garsas pasirodo kaip banga tik diagramoje. Tai yra dvimatėje plokštumoje. Jei paimsime garsą 3 dimencijomis, gausime spiralę. Dabar pabandykime įsivaizduoti spiralę 4 matmenimis. Pirmiausia parodysiu, kaip atrodo 4 matmenų kubas. Tai vadinama hiperkubu. Vėlgi, jei kreipiamės į simboliką, paprasčiausia hiperkubo projekcija plokštumoje yra apsauginis simbolis alatyras. Dabar, žinodami 4 dimensijų principus, pažiūrėkime, kaip atrodo spiralė 4 dimensijoje. Tai vadinamasis torsioninis laukas, kurį sukuria stovinčios spiralės bangos. O štai kaip torsioniniai laukai perteikiami islamiškuose totorių ornamentuose. Graikiški ornamentai ir tibetietiški ornamentai. Dabar įsivaizduokite žemę, atstumą tarp 3 minėtų kultūrų ir patys padarykite konkrečias išvadas. Beje, tokią pačią temą turim ir indėnai Šiaurės Amerikoje. Google, kaip sakoma, į pagalbą. Šviesa taip pat turi savo garsą. Iš pradžių yra banga, spiralė, ir turi tam tikrą dažnį. Skirtumas nuo garso, kurį girdime, yra garso intensyvumas ir aukštis. Šviesa matuojama terahercais. Tai yra hercais padaugintais iš 10–12 laipsnių. Būtent banginė spiralė šviesos prigimtį demonstruoja garsusis 2 plyšių kvantinės fizikos eksperimentas, kurį pirmą kartą atliko Tomas Youngas. Matomos šviesos spektras tiesiogiai priklauso nuo jos dažnio. Tai yra, iš tikrųjų šviesa yra didžiulio intensyvumo ultragarsas, nes bet kuri banga spiralė turi savo ciklų arba virpesių skaičių per sekundę dažnį ir savo amplitudę, garsumą. Spiralė nuo bangos skiriasi ne tik savo ilgiu ir aukščiu, bet ir pločio buvimu, kuris apibrėžia trimatę plokštumą.
tėkmės ir čakros. Dviejų anksčiau aptartų srautų sankirtoje susidaro energetiniai centrai, kurie mūsų lygmenyje vadinami čakromis, kurios, kaip žinoma, iš sanskrito verčiamos kaip ratas. Idealiu atveju visos 7 pagrindinės čakros turėtų suktis tinkamai, kad sukurtų tam tikrą dažnį ir atitinkamą spektrą, nuo raudonos iki violetinės. Paprasčiausias kylančių ir besisukančių srovių bei jų sankirtos čakrų simbolis yra kaducėjus. O štai piešinys laukuose, kuriame pavaizduoti 2 srautai vertikaliai, 2 horizontaliai. 7 čakros vertikaliai ir 4 horizontaliai. Tai žmogaus energijos kryžius. Vėlgi, senovės simbolis. Geriausiai pagrindinius ir antrinius spiralinius srautus, taip pat jų sukuriamą torsioninį lauką perteikia keltų, skandinavų ir senieji rusų ornamentai. Ties šiuo tekstu viskas ir tęsinys žinoma bus. Taigi, draugai, šiandien dar apžvelgsime labai įdomų senovinį statinį. Dėka Indijos tyrinėtojo Pravino Mahano. Statinys, kurį matote, buvo pastatytas maždaug prieš 800 metų. Tai garsioji Šivo šventykla. Šventykla yra Darasurame. Ir prie įėjimo jūs galite pamatyti tai, kas už mūsų įsivaizdavimo ribų. Kaip jūs manote, kodėl čia yra metalinis narvas? Kasgi ten tokio slepiama? Jei pažiūrėtume į vidų, mes pamatytume laiptus iš akmens. Kodėl šiuos akmeninius laiptus nuo mūsų atitveria? Juos atitveria ne šie neįprasti akmeniniai laiptai yra muzikiniai. Jei lipsite šiais laiptais, jie sukurs 7 Indijos klasikinės muzikos natas. Per pastaruosius kelerius metus tokios šalys kaip Čilė ir Belgija sukūrė laiptus, kurie atkuria muzikinės natas, kai žmonės jais eina. Mums tai atrodo šiuolaikinių technologijų viršūnė, tačiau tai jau buvo seniau. Mes turime tokius laiptus, kurie sukurti daugiau nei 800 metų atgal. Bet žmonės čia negerbė tokio neįkainojamo statinio. Jie mėto į jį akmenis, tam kad pažiūrėti, kaip jie skamba, o kai kurie net bandė laiptus sugriauti. Galite matyti, kiek daug akmenų ant šių laiptų. Taip pat galite matyti nemažų sužalojimų. Jie buvo padaryti sąmoningai. Yra ir muzikiniai stulpai Hampi, bet apie juos gal kaip nors kitame vaizdo įraše. Taigi, kasgi tokio ypatingo šioje struktūroje ir kuo ji skiriasi nuo Hampi? Jei atsižvelgti į tai, ką kalbėjau prieš tai, jei žingsniuoti laiptais ir mes išgirsime 7 skirtingas natas, bet laiptų yra 10. Ką darom šie papildomi 3 žingsniai? Tame ir yra šios šventyklos
ypatumas. 3 papildomi laiptai. Jie atkuria garsą aum. Jei nuridenti laiptais akmenuką ant papildomų 3 laiptelių, jūs išgirsite garsą a, o ir m. Ir kai girdėsite šį garsą kartu, tai skambės kaip aum. Kodėl būtent šis garsas? Kodėl indai skaito jį šventą melodiją? Kodėl jie kartoja aum per savo meditacijas? Todėl, kad šie 3 garsai yra patys paprasčiausi. Juos galima sukurti nenaudojant liežuvio, o likusius galima atkurti tik naudojant kombinaciją šių garsų. Tai gali būti sunku vizualizuoti. Todėl pamastykite apie tai, kaip mes naudojame 3 spalvas. Žinomas kaip raudona, žalia ir mėlyna, tam, kad sukurtume bet kokią spalvą. Štai kodėl šios 3 spalvos vadinamos pagrindinėmis spalvomis. Iš jų galite sukurti milijonus skirtingų atspalvių, maišydami jas skirtingom kombinacijom. Lygiai taip pat ir šie 3 garsai a, o ir m. Jie laikomi pagrindiniais garsais. Juos galima sumaišyti, kuriant bet kokį kitą. Kalbama, jog garsas aum tai pačios visatos garsas. Štai saulės triukšmo garsas. Saulės aum. Galima būtų pakalbėti apie tai, kaip kiekvienas iš pagrindinių hinduizmo dievų reprezentuoja vieną iš pagrindinių 3 garsų ir vieną iš pagrindinių spalvų. Bet dabar mes kalbame šiek tiek apie kai ką kito. Taigi, mes turime garso technologijų įrodymus toje pačioje šventykloje. Čia tūkstančiai raižinių ir iki šiol niekas neanalizavo šių raižinių. Bet mes turime vizualų aum įsivaizdavimą. Pažvelkite į tai. Tai garso išraiška. Jie pristato 3 šventus garsus. Ir tai yra seniausi drožiniai pasaulyje, kurie vizualiai parodo garsą. Šiandien galite matyti vizualinius garso efektus savo kompiuteryje, bet tai buvo sukurta daugiau nei prieš 800 metų pagal oficialią chronologiją. Jei manote, kad tai šiaip teorija, kurią išsigalvoju, tai pasakysiu ne. Pagal senovinius tekstus, Dievo Šiva sužino aum paslaptį iš savo sūnaus, Murugano. Tame raižinyje matome Dievą Šivą. Jis studijuoja šį garsą iš savo sūnaus. Jis čia atvaizduotas kaip mažas berniukas. Kai berniukas kartoja aum, galite matyti, kaip visos būtybės atgyja, kai aplink vibruoja kosminė melodija. Ir šie raižiniai įrodo kai ką labai svarbaus. Senovės statybininkai buvo pažengę technologijomis, bet mes jų nesuprantame. Jie gebėjo vizualizuoti garsą. Ir visi tie atvaizdai hinduistų šventyklose yra vizualinės reprezentacijos, įvairių garso variacijų. Net šiandien mes negalime sukurti iš akmenų tokių muzikinių laiptų. Bet senovės statybininkai sukūrė tiek daug keistų artefaktų, kurie atkuria įvairių tipų garsus. Taigi, kokios technologijos jūsų nuomonė buvo naudojamos senovėje? Taigi, dėkui jums, kad klausėtės, ir tai tikrai ne paskutinė dalis. Ir taip tikrai nepamiršau tam tikrų įrašų, kuriuos žadėjau pratęsti savo kanale. Taigi, po truputį sulauksite ir kitų tų įrašų dalių. Dėkui jums, iki kito karto.